Būkite pasveikinti visi prisijungę prie dar vieno BetSafe LKL pirmenybių atkrintamųjų varžybų mūšio. Mes sveikiname su jumis iš Kalnapilio arenos Aukštaitijos sostinėje Panevėžyje. Ir čia šį vakarą mūsų laukia. Bet Šmitas išgelbėja kamuolį ir atakuoja Lat per toli. Stovi Gediminas, Orelikas. Oi, pasivyja gynyba. Vičius nugarinė užtvara derinys. Geras perdavimas į baudos aikštelę. 2+1. Dideliai atliktas derinys. Ar tik pirmasis kelinys? Vienas iš keturių panevėžiečių metimų Gediminas Orelikas. Pagaliau nutraukė tylas. Ir matom, jog ir psichologas. Golomanas kyla aukštai. Heisas gauna kamuolį baudos aikštelėje. Ir persveria rezultatą Kauno Žalgirio naudai. Būlome per Ulanovo rankos, taikliai meta Estas. Pasikeirė Dovido Giedraičio, prie Dovido Giedraičio Gabrielius Maldūnas. Giedraitis iki galo, pražanga Maldūnui ir 2 taškai Dovidui Giedraičiui. Ilgai nesiskyrė su kamuoliu, surado Vytenį Lipkevičių. Lipkevičius iš toli, trečiasis. Labai gerai ginasi svečiai. Morisas pasižiūrėjo į laikrodį, įvertino situaciją ir smeigė tolimą metimą. Prieš Maldūną Lipkevičius pasiruošęs ateiti į pagalbą, į tą pagalbą jam ir teko eiti. Spėjo surotuoti panevėžiečiai, bet kaip gražiai kamuolys Orelikas lieka su Tomu Dimša. Dimša atžengęs atgal, o kaip tiesiog pastatė ant pačiūžų Gedimino Orelika Dimša. Kulame. Kevičius turėjo galimybę, čia jau Žalgirio gynybos klaida. Tai oponentų gynyba, kai jie neleidžia mesti iš toli. Rupštavičius perima kamuolį. Rupštavičius iš viršaus. Panevėžis. Šmitas bando taisyti situaciją ir tą daro sėkmingai. Golomanas laiku. Ir Tailerį Kevino. Maldūnas Gendofas su Lipkevičium. 2-2 ir Gabrielis Maldūnas. O princesiškus. Jordanas Duffy. Per Rolando Šmitą. Duffy pataiko po triplį. Aukšto pikinrolo bandė žaisti panevėžiečiai, bet staptelėjo. Ir čia Ulanovas praleido. Orelika. Ulias. Prasti prieš Luka Lekavičių. Lekavičius ančiau krepčio. Perdamas Giedraičiui. Giedraitis Dimšai. Iš toli. Taipliai. Tomas Dimša su trečiojo kilinukos. Maldūno pagalba. Puikiai suvaikšto kamuolys. Jau Giedraitis pats galėjo mesti, bet vis tiek įdėliai dalyjasi kamuolį. Greitai rinkosi pražangas. Apskritai pražangų skaičius šiuose rungtynėse yra Laurynas Birutis. Rupštavičius po praeito netaiklaus metimo dabar jau nesiryžo atakuoti iš toli, bet veržiasi arčiau krepšio ir pelnė 2 taškus su pražanga. Kovotiška. Būtent. Galiausiai Ulanovas meta iš toli, prameta Lukas Lekavičius. Opa, pa! Ir pakamolį po varžovų krepšių ir persvaro. Čia Kalnapilio arenoje. Kelinuko rezultatas 10-20. Dabar 12-20. Šmitas turėjo erdvės, bet nesiryžo mesti iš toli. Šmitas veržiasi artyn. Birutis ir 2+1. Išstenėjo taškų iš vidurio. Na, bet pagarba šiandien panevėžiečiams, nebeprasižengė. Metė labai, labai rimtą iššūkį Eurolygos 1-8 komandai. 83-86 tokių galutinių rezultatų.